Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime gegužės mėnesio prognozę. Noriu pradžiuginti, kad retrogradinis Merkurijus ir Venera gegužės mėnesį mūsų jau nebeveiks. Galėsite pastebėti, kaip visi reikalai, planai pradeda eiti sėkmingai, kaip per sviestą, be jokių nenumatytų keblumų ar nesusipratimų. Taipogi primenu, kad kiekvieną mėnesį kanale jūs rasite jaunaties bei pilnaties prognozes, kurios taipogi papildo būtent jūsų šitas mėnesio prognozes. Taip, tik jeigu mėnesio prognozė yra 4 savaitėm, tai mėnulio prognozės yra porai savaičių. Taip, 2 savaitės jaunaties ir 2 savaitės pilnaties. Tai kas dar jų neklausėte, kviečiu paklausyti. Tai bus kaip dar viena papildoma informacija prie jūsų mėnesio prognozės. Na ir kas prie kanalo prisijungėte tik šiais metais, tai primenu, kad kanale galite rasti 25 metų prognozę pilnai visiems metams, tai yra apžvelgiama energetika kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio, taipogi apžvelgiama energetika pagrindinių gyvenimo sferų. Na ir duodamas vienas patarimas visiems 25 metams. Ir ten taipogi paminiu visas datas būtent retrogradinės Veneros bei Merkurijaus, kada nėra tinkamas metas organizuotis, planuotis kažkokių tais naujų pradžių savo gyvenime. Tai vat, kas norite sužinoti apie visas tas datas anksčiau, tai visas tas datas rasite būtent 25 metų metinėse jūsų zodiako ženklų prognozėse. Na ir kaip visada primenu, kad tiek šias, tiek mėnulio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos apie tai, kaip pasiskaičiuoti savo šias pozicijas, rasite žemiau aprašyme po šiuo vaizdo įrašu. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai smagu matyti, kad kanalas auga, labai smagu matyti, kaip aktyviai jūs komentuojate, dalinate savo istorijomis, kaip jums kortos įsipildė ir taipogi matau didžiulį dalinimąsi su kitais žmonėmis. Aš visada matau statistiką, kiek žmonių pasidalino mano prognozėmis. Tai labai smagu matyti, kad ne tik patys žiūrite, bet ir pasirūpinate savo artimaisiais mylimaisiais, kad jie taipogi sužinotų jiems svarbią informaciją. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės, tapti jos dalimi, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms gegužės 1 savaitę. Mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų gegužės mėnesį. Bei vienas patarimas svarstyklėms apie jų gegužės mėnesį. Svarstyklės jūsų gegužės mėnuo turėtų būti ramesnis, nelabai matosi čia kažkokių tais aktyvių veiklų. Galite sužinoti kažkokias tai naujienas, apie kažkokias tai pabaigas ar kažkokius pokyčius, ką gali būti nelabai lengva priimti. Ir panašu, kad būtent jūs ir susifokusuosite į tuos jausmus, kuriuos jums kelia tos naujienos, tie pokyčiai, kurie gali būti jūsų gyvenime. Pirmąją savaitę jums iškrenta taurių penketas ir trečiąją savaitę jums iškrenta taurių penketas ir mes matome, kad 2 gėlės yra ant šakos, o 3 gėlės yra vandenyje. Ir tai yra tokia kaip metafora, kad mergina žiūri į tas skęstančias gėles, o ne tas, kurios yra ant šakos. Tai yra mergina fokusuojasi į tai, ko ji neteko, prarado, vietoj to, kad susifokusuotų į tai, ką jinai vis dar turi, taip. Ir prie šitos nuotaikos gali prisidėti būtent didysis arkanas imperatorius. Imperatorius
Yra žmogus su statusu, žmogus, kuris gali turėti savo verslą ar užimti kažkokią tai aukštą poziciją, žmogus, kuris yra labai užsispyręs ir dažniausiai viskas vyksta pagal jį, jisai turi discipliną, jisai turi prisiėmęs didelį kiekį atsakomybių. Ir vat būtent šitas imperatorius galbūt atneš jums kažkokią tai žinią apie kažkokius tai pokyčius, kurie jums gali būti nelabai malonūs. Taip, jum pavyzdžiui nepriimtini tie pokyčiai, bet kadangi jisai yra jūsų vadovas, jum nieko nelieka, kaip tik su tais pokyčiais susitaikyti, taip. O galbūt tai būtent ir bus tas pokytis, kad jūsų vadovas darbe keičiasi ir pavyzdžiui, jums nepatinka naujasis, arba jums labiau patiko senasis, arba tas vadovas susigalvos kažkokių tais pokyčių savo versle, kurie jums atrodys visiškai nepriimtini. Ir taipogi iškrenta Lazdų karalius. Lazdų karalius gali būti ugnies stichijos vyrukas, liūtas, avinas, šaulys. Imperatorius pas mus taipogi vaizduojamas kaip avinas, tai jums iškrito būtent 2 ugningi vyrukai ir pavyzdžiui vienas vyrukas gali pakeisti kitą vyruką, o galbūt tai tiesiog rodo, kad bus būtent ugnies ženklo vyrukas užimantis aukštą poziciją. Taip, dviejomis kortomis apibūdinamas vienas ir tas pats vyrukas, bet kažkas bus svarbaus susiję būtent su tuo vyruku pirmąją savaitę. Tai gali būti apskritai ne tik jūsų vadovas, bet šiaip vyriška figūra jums svarbi. Galbūt tėtis, nuo kurio sprendimų priklauso jūsų likimas, galbūt senelis, galbūt antroji pusė, taip, galbūt brolis, galbūt tėtis, galbūt kažkoksai tai draugas pažįstamas, kuris turi daugiau pažinčių, geresnį socialinį statusą. Ir apskritai, Lazdų karalius yra ugnies stichijos vyrukas, mes matome, jisai dega, tai gali būti, kad tas vyrukas tiesiog užsižiebs jam kažkokia tais nauja idėja. Taip, jisai tiesiog degs galvodamas apie tą idėją ir jisai labai greitai, per daug neanalizavęs, norės transformuoti, pavyzdžiui, verslo strategiją, galbūt marketingo pusę, ar keisti darbuotojus sugalvos ir būtent jūs manysite, kad tai yra visiškai neapsvarstytas, nelogiškas sprendimas. Ir jums bus, sakykime, sunku susitaikyti su tokiais pokyčiais. Galbūt jūs tiesiog elementariai susipyksite su tuo vyruku, pavyzdžiui, imperatorius, kaip jau minėjau, yra labai užsispyręs vyrukas. Ir pavyzdžiui, jeigu jūs ateitumėt pas darbdavį imperatorių ir pasakytumėt, kad galbūt galiu išeiti anksčiau iš darbo, nes ten pas mano vaiką mokykloje spektaklis bus ar dar kažkas, tai šitas imperatorius greičiausiai pasakytų jums ne, nes jisai visiškai nesirūpina emociniais dalykais, taip. Taipogi tai gali būti, kad jums pirmąją savaitę reikia elgtis kaip imperatoriui. Koks yra imperatorius, jau ir sakiau, žmogus, kuris turi prisiimti daug atsakomybę ant savo pečių, žmogus, kuris turi įsakinėti, žmogus, kuris turi rodyti pavyzdį, žmogus, kuris turi turėti daug disciplinos ir jūs bandysite tokia būti ar tokiu, bet jūsų emocinė būsena bus prasta ir jūs turite tuomet nepamiršti savo emocinės būsenos. Taip, ta prasme, taip, darbe jūs galite rodyti tą savo kietąją, tvirtąją pusę, bet grįžę namo pasirūpinkite ir savo emocinę būseną, būtent kortos tą ir nori pasakyti, kad taip jūs galite atrodyti darbe profesionaliai, neimti savo emocijų jausmų į darbą, bet grįžę po darbo nepamirškite tuos savo šarvus nusiimti ir šiek tiek pasirūpinti tuo savo vidiniu vaiku, tais pergyvenimais kažkokiais, liūdesiu, neramumais, taip. Reikia pasirūpinti savo jausmais. Nesvarbu, kad jūs esate galbūt užsidegę, reikia darbe daug dalykų padaryti, reikia pavaizduoti būtent tvirtą vadovą, bet namuose pasirūpinkite savo emocinę būseną. Tuomet antroji savaitė pas jūs puikiai, jums iškrenta monetų devynetas, kuris rodo
aukštus finansus, pakankamą pinigų kiekį, kai nereikia mąstyti, ar užteks duonai, jūs turite pakankamai, kad nusipirkti maisto ir dar galite pasirūpinti savo grožiu, kažkaip save palepinti, nueiti į kažkokias tai grožio procedūras, nukeliauti į kirpyklą, pasidaryti manikiūrą, taip, nusipirkti naujų kažkokių tais drabužių, nusipirkti aksesuarų, na viskas, kas jums tik patinka. Tai yra būtent korta, kai žmogus gali savimi pilnai finansiškai pasirūpinti, galbūt kažkokios tai išmokos ateina ir šalia dar gali pasirūpinti ir savo išvaizdą, save palepinti, taip, na va tokia malonumų korta, statuso ir puikios finansinės padėties korta. Šalia jums iškrenta taurių šešetas. Taurių šešetas dažniausiai rodo praeitį, viskas, kas susijęs su praeitimi. Galbūt jūs sutiksite žmogų iš praeities. Galbūt jūs nukeliausite palepinti save į kažkokią vietą, kurioje jūs buvote anksčiau, taip? Na, pavyzdžiui, 3 kartą sugrįžtate į tą patį spa, ar sugrįžtate į tą patį kurortą prie jūros, ar sugrįžtate į tą pačią šalį, kurioje atostogavote, taip? Na, kažkas gali sukelti jums tokią nostalgiją, kad kažką pamatėte, kažką veikėte, ko ilgą laiką neveikėte ir jums atėjo toks nostalgijos jausmas. Taipogi taurių šešetas rodo 2 žmonių sąjungą, kai tiek vienas, tiek kitas atiduoda 100% savęs, nori stengtis vienas dėl kito ir galbūt tai bus žmogus iš praeities, kuris norės kažkaip tais jūs palepinti, kuris parodys jums dėmesį, dėl to jūs galite taip švytėti ir jaustis gražiai ir gal jums net norėsis dar labiau dėl to pasirūpinti savo išvaizdą. Tai taipogi gali būti ir dovanos, taurių šešetas gali rodyti, kad žmogus jums atneš kažkokią tais dovaną, ta dovana būtent gali būti kažkoksai tai kuponas į grožio saloną, kažkokia tais brangi dovana, dėl kurios jūs būtent ir jausitės, kad jūs ir graži, ir turtinga, taip. Šiaip nesvarbu kokia lytis, tiesiog kadangi nupaišyta moteris, dėl to aš taip sakau, bet tas pats galioja ir vyrukams, taip, kad finansinė padėtis puikiai, atrodo, kad galite ir daugiau laiko savo išvaizdai skirti, taip, ir barzdą susitvarkyti, ir kažkokius tai naujus drabužius vasarai nusipirkti, na, įvairiausios tokios situacijos. Monetų 9 yra labai puikia korta žmonėms, kurie užsiema kažkokiamis tai individualiomis veiklomis, turi savo verslus. Tai yra stipraus finansiškai žmogaus korta, bet būtent žmogaus kaip asmenybės, taip, kai žmogus pats susidirbo, galbūt, pavyzdžiui, jūs patys susidirbsite, turėsite užtektinai pinigų tą 2 savaitę ir nuspręsite dar kažkam tais padovanoti dovaną, taip, kad ir savo draugiai, bus kažkoksai tai malonus susitikimas, taip, galbūt nueisite išgerti kavos ir padovanosite savo draugai kažkokią tais dovaną. Na ir šalia jums dar iškrenta monetų dama, tai žemės stichijos moteris, mergelė, ožiaragis arba jautis. Tai gali būti būtent, jeigu esate vyrukas, tai jūs keliausite galbūt užkariauti šios moters širdies, pakviesite ją į pasimatymą, palepinsite ją. Jeigu esate moteris, galbūt tai bus jūsų draugė, ar mama, ar sesė. Na, su kažkuo jūs greičiausiai eisite susitikti, taip, ir monetų dama, būtent finansiškai stabili moteris, susikūrusi tą pagrindą po kojom, jinai galbūt turi savo verslą, galbūt jinai dirba finansų srityje, o galbūt jinai atsakinga už jūsų finansinę padėtį. Ir pavyzdžiui, jūs kažkaip pasikalbate su ją ir jai aišku, kad pas jūs prastoka finansinė padėtis ir jūs jinai paremia finansiškai. Arba tai būsite jūs su puikia finansinė padėtimi ir nuspręsite tiesiog, sakykime, pradžiuginti savo artimuosius ar draugus, taip, kadangi jūs jau save palepinote, jums maistui užtenka, na ir galite kažkaip tais papramogauti, kažkam kažką padovanoti. Tai gali būti tokios įvairiausios situacijos.
Tai gali būti netgi, kad jums ateina tas monetų devynetas, tie puikūs finansai už jūsų praeityje kažkokius padarytus atliktus darbus, taip, kadangi, kaip ir sakiau, pas jūs miksuojasi va čia praeities visokie šešėliai, vaiduokliai, praeities situacijos, praeities lokacijos ir būtent ta puikiai išvaizda ir puikiai finansinė padėtis, tas puikus rezultatas, taip, tai gali būti netgi ir kažkokios tai išmokos, pašalpos, grąžinti pinigai po pajamų deklaravimo, įvairiausios tokios situacijos, į kurias bus įsimaišiusi būtent ta monetų dama. Monetų dama gali būti ir jūsų vadovė, jūsų darbdavė, kuri tiesiogiai atsakinga už jūsų finansinę padėtį, taip, ir galbūt jinai, pavyzdžiui, sakykime, jums duos bonusą už jūsų praeities aukštą rezultatyvumą, o galbūt jūs susitiksite su ja, taip nostalgiškai paanalizuosite jūsų praeitį, kiek jūs dirbote, kokiu rezultatu jūs pasiekėte ir galbūt jinai nuspręs, kad atėjo laikas, sakykime, jūsų finansinę padėtį pagerinti. Tuomet trečią savaitę, kaip jau ir minėjau, jums vėlgi iškrito tas taurių penketas, kurį turėjote štai čia, ta pati situacija, moteris žiūri liūdi dėl 3 išpiltų taurių, nesidžiaugia 2 pilnomis, taip, ir šalia jums iškrenta didysis arkanas pasaulis, būtent pasaulis rodo cikliškumą, taip, kad ratas visada sukasi, yra 4 metų laikai, 1 metų laikas pasibaigia, ateina kitas, tai kažkas tai jūsų gyvenime gali eiti į pabaigą, galbūt ta pati situacija, kurią turėjote pirmąją savaitę ir jūs dėl jos, pavyzdžiui, vis dar negalite nusiraminti, kažkokie tais pokyčiai, kurie jums nėra komfortiški, kurie jums nėra labai priimtini, nėra logiški jūsų manymu ir jūs vis dėlto vis dar į juos fokusuositės ir trečią savaitę. Pasaulis gali rodyti, kokie pokyčiai, pavyzdžiui, keičiasi vadovas darbe, keičiasi kolega darbe, keičiasi atlyginimo sistema, keičiasi bonusų sistema, išeinate į pensiją, baigėte studijas, atėjo laikas darbintis kažkur tai, pabaigėte mokyklą, atėjo laikas stoti į kažkokį tais universitetą, taip, galbūt jūsų darbo sutartis buvo terminuota, jūs dabar nežinote, kur eiti, galbūt iširo kažkokie tai santykiai, galbūt iširo kažkokios tai draugystės, kažkoksai tai gyvenimo etapas gali eiti į pabaigą. Ir kai iškrenta pasaulio korta, labai svarbu atšvęsti tą artėjančią pabaigą. Reikia iškelti taurę, taip sakant, pažymėti to etapo pabaigą, neskubėti lėkti į naują pradžią, o pabūti tame momente, pasidžiaugti ir padaryti tokią refleksiją, paanalizuoti, kokias klaidas darėte, ką gerai darėte, ką kartotumėt, ko nekartotumėt, kad sėkmingiau pasiruoštumėt tam naujam gyvenimo etapui. Tai dėl to šita korta taipogi vaizduojama kaip triumfo korta, tokio šventimo korta, ir tas taurių penketas taipogi rodo pokyčius, taip, kad žmogus sunkiai priima kažkokias tai naujienas, gali būti tiesiog liūdna nuotaika, galbūt ta liūdna nuotaika bus dėl to, kad jūs esate išsekusi, išsekęs ir pasaulio korta taipogi reprezentuoja viską, kas susijęs su pasauliu, su užsieniu, tai pavyzdžiui gali būti daug bendravimo per socialinius tinklus, gali būti bendravimas su žmonėmis, kurie yra užsienyje, galbūt jūsų kolegos, jūsų pagrindiniai darbdaviai, vadovybė yra užsienyje, taip. Tai gali būti ir bendravimas su giminėmis per nuotolį, galbūt jūs pasilgsite žmonių, kurie yra toli nuo jūsų, dėl to pas jūs tokia niuri nuotaika bus, taip, o galbūt kažkokie tais pykčiai, nesutarimai bus su tai žmonėmis ir tai jūs liūdins, taip, iškart pasirodys gyvenimas tamsesnis negu iš tiesų yra. Pasaulis puikia korta kelionėms, ryšių mezgimui su užsieniečiais, žmonėmis, kurie gyvena užsienyje, puikia korta rodyti save per socialinius tinklus, per savo elektroninės parduotuves, taip,
kažkaip paskelbti pasauliu apie save, kad į jūs žiūrėtų iš visų pasaulio kampelių. Na ir šalia jums dar iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas gali reprezentuoti tas amžiaus grupės, kurioms reikalinga priežiūra. Mūsų vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai seneliai. Ir būtent lazdų valetas gali reprezentuoti ugnies stichijos tokį žmogų, tai yra liūtas, avinas arba šaulys. Tai vėlgi tiek čia turėjome vyrukus ugnies stichijos, tiek čia žmogus gali būti ugnies stichijos. Ir pavyzdžiui, kažkoksai tai etapas galbūt pasibaigė ne pas jūs, o pas jūsų vaiką ar pas jūsų tėvus, senelius, taip. Ir jums kažkaip liūdna, kad nebebus daugiau taip, kaip buvo iki to momento. Pavyzdžiui, jūsų vaikas išsikrausto iš jūsų būsto, taip, nes keliauja į universitetą ir jums liūdna, jūs susifokusuosite į tai, ko jūs netenkate, vietoj to, kad galvotumėte apie tai, kiek jūsų vaikas turės naujų patirčių, taip, ir kad jam būtina iškeliauti iš to lizdelio anksčiau ar vėliau. Taipogi šita korta rodo naujas pradžias, galbūt tai nebus susiję su jūsų giminėmis, su jūsų artimaisiais, bet tai būtent rodo žmogų, kuris bando kažką naujo, taip kaip moksleiviai daro kažką naujo. Tai kaip matėme, vienas etapas baigėsi ir galbūt kažką naujo jums reikės pradėti. Tai turėsite entuziazmo, turėsite užsidegimo, kadangi tai bus nauja, jūs galite klysti, viskas normalu, bet jūs turėsite lyg ir kažkokią tai ugnelę. Tai kaip ir galbūt liūdėsite, kad nebebus daugiau taip, kaip buvo, bet prie to paties jums bus kaip ir smalsu, įdomu, kas laukia toliau. Šita korta gali rodyti padidėjusi fizinį aktyvumą, kad jūsų tos naujos veiklos susijusios su sportu, su kažkokiomis tai treniruotėmis, kažką tais aktyvaus norėsite paveikti, būtent viską, ką darome fiziškai. Galbūt netgi tai gali būti kažkokie tais remonto darbai, taip. Pavyzdžiui, išsikraustote iš kažkokio tai būsto, jums kaip ir liūdna jį palikti, bet prie to paties žinote, kad dabar turėsite daug veiklos naujame būste, kažkokias tai dekoracijas keisti, kažkaip tais daryti tą būstą jaukesniu. Tai tokia pas jūs trečioji savaitė, gali kažkas tai baigtis. Ir jūs liūdėsite dėl to, bet bus kažkokios tai naujos pradžios, kažkokie tai pabandymai galbūt užsimiršti tą negatyvą ir tą liūdną nuotaiką pakeisti pozityvę, arba gali būti kažkokie pokyčiai būtent jūsų artimųjų gyvenime, dėl kurių jūs liūdėsite. Arba gali būti kažkokie tai ryšiai su užsieniu, pokalbiai, ir jūs galite kažkieno tai ilgėtis, pavyzdžiui, jūsų vaiko, kuris yra toli nuo jūsų, taip, arba gali būti kažkoksai tai nesutarimas vėlgi, bet jūs bandysite kažkaip nuotaiką savo praskaidrinti, mokytis kažką naujo, užsiiminėti savais dalykais. Ir paskutinėje savaitė jums iškrenta dar vienas valetas, jeigu čia turėjome lazdų valetą, tai čia jums iškrenta taurių valetas. Taurių valetas gali rodyti vandens stichijos vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius, tai yra būtent skorpionas, vėžys arba žuvis. Arba kažkokios tai veiklos, kuriuose jūs vėlgi esate naujokai, bet jums tos veiklos yra malonios širdžiai ir labai kūrybingos. Tai taipogi gali būti ir kažkokia tais nauja meilė, galbūt kažkas jums parodys simpatiją, kažkas pasakys komplimentą, kažkas pakvies į pasimatymą, kažkas įteiks kažkokią tai gėlytę. Tai gali būti ir dėmesio parodimas, taip, arba kažkokie tais malonus išėjimai kažkur, tais į teatrą, į kino teatrą, išgerti kavos, nukeliauti į spa, pasidaryti masažą. Kažkas, kas labai jūs ramina, atpalaiduoja, susiję greičiausiai su vandeniu, arba pagerina jūsų nuotaiką, taip, bet kitoje pusėje mes turime kardų aštuonetą. Kardų aštuonetas mes matome, vyrukas yra surištas. Tai reiškia, visiškai negalite pajudėti į priekį, yra kažkokie tai strigdžiai
ir per vidurį jums iškrenta monetų dvejetas, tai yra 2 monetos ir moteris sveria tas monetas, kuri geresnė. Tai gali būti, kad išsileisite gana daug pinigų ir paskutinėje savaitėje jums reikės labai atidžiai žiūrėti savo išlaidas ir pajamas, kad išlaidos neviršytų pajamų. Būtent dėl tų išleistų pinigų jūs atsargiau žiūrėsite į kažkokias tai naujas veiklas ar išėjimus kažkur tais pasižmonėti, kadangi jūs į viską žiūrėsite iš piniginės perspektyvos, taip. Ar tai yra ne per brangu? Aš kaip ir pavyzdžiui norėčiau išeiti kavos, norėčiau išeiti į restoraną, norėčiau susitikti su draugėmis, norėčiau nueiti į kino teatrą, bet finansinė situacija prastoka. Tai gal vis dėlto aš save surišu ir pasilieku namuose taip, kad tik sutaupyčiau tą pinigėlį. Tai toks jausmas paskutinėje savaitėje jūs turėsite tokią nuotaiką, kad ar šiti pinigai, jeigu aš juos išleisiu, tikrai man suteiks pakankamai malonumo ir man nebus gaila tų išlaidų, ar vis dėlto veikla yra nepakankamai įdomi ir aš geriau pasiliksiu namuose suvaržytas. Taip, tai gali būti būtent, kad kažkokių tais malonių veiklų atsisakysite dėl to, kad pagailėsite pinigėlių. Arba gali būti, pavyzdžiui, kad ateina pas jūs kažkokia tai simpatija, taip, žmogus, kuris jums išreiškia savo simpatiją ir jūs tada svarstote, ar vis dėlto atsiverti tam vyrukui, ar vis dėlto atsitraukti nuo to žmogaus, taip, ir parodyti, kad, sakykime, jūsų santykiai nėra galimi, taip, kad jūs esate, pavyzdžiui, įsipareigojusi. Ir tai gali būti pilnai susiję būtent su antrosios savaitės situacija, kadangi mes turėjome būtent taurių šešetą, kuris gali reprezentuoti žmogų iš praeities, meilę iš praeities, žmogų, su kuriuo jūs turėjote santykius kažkada ir jisai gali vėl sugrįžti, pavyzdžiui, ir jūs, pavyzdžiui, mąstysite, ar verta pasiduoti jo vilionėms ar ne. Tai taipogi gali būti, kad galbūt jūs norite kažkokias tai grožio procedūras atlikti, galbūt jūs norite kažkaip pagerinti savo išvaizdą ar nukeliauti kažkur pailsėti, bet vėlgi jūs stabdo jūsų finansinė situacija, taip. O galbūt tiesiog jūs turite 2 darbus, 2 atsakomybės, kurias sunku suderinti, pavyzdžiui, samdomas darbas ir dar individuali veikla, arba pilno etato darbas ir dar pusės etato darbas ir jūs turite abiem dalykam, abiem sritim atiduoti visą save ir dėl to, jeigu jums net ir ateina kažkoksai tai pasiūlymas praleisti laiką su artimaisiais, ar su antraja puse, ar su nauja simpatija, kažkur tais išeiti, kažką tais nuveikti malonaus, kūrybinio, jūs vis dėlto save patys uždarote namuose, kadangi jūs tiesiog nebeturite laiko ir energijos resursų taip šitom maloniom veiklom, pramogom. Tai gali būti ir tokios įvairiausios situacijos. Tai apskritai mėnesiui patarimas: per daug neišlaidaukite, kad paskutinėje savaitė būtent nebūtų tos situacijos taip, kad pritrūksta piniginių išteklių, o jeigu piniginių išteklių jums nepritrūks, tai tuomet drąsiai pasistengkite išlaisvinti save iš tų virvių ir nukeliaukite papramogauti, pasirūpinti savimi, užsiimti kažkokiais tai hobiais, turėti laisvalaikį kažkur tai su kažkuo tais malonu, taip, pasikraukite tos energijos ir šiek tiek atsipūskite nuo darbo. Jums gali tai būti labai naudinga, tie išėjimai, gali jums tiesiog prapūsti jūsų mintis, taip, nes mintis vis dar gali suktis apie tos kažkokius pokyčius, kurie jums yra nepriimtini, taip, ar kažkoksai tai ilgesys kažko tais jūsų gyvenime, po to vėlgi mąstymas apie praeitį, taip, galbūt būtent gegužės mėnesį ateis tokia stipri nostalgija, kad galbūt anksčiau buvo geriau negu yra dabar, tokios kažkokios tai mintis, taip.
O galbūt jūs čia esate supančioti ir nežengėte žingsnio į priekį dėl to, kad jūs kol kas nepasirinkote jums tinkamiausio varianto, jūs nežinote savo trajektorijos, taip, vektoriaus, kurio link jūs norite judėti, dėl to jūs kol kas esate tokioje stagnacijos būsenoje, nes jūs nežinote, kuris variantas jums duotų daugiau džiaugsmo, taip, ir tiesiog duotų daugiau pozityvumo jūsų gyvenimui. Tai vat jeigu turėsite kažkokį tai svarbų pasirinkimą, taip, nes pavyzdžiui, vat pirmos ar trečios savaitės įvykiai jūs nuliūdina, šokiruoja tie pokyčiai ir jums reikia galvoti, ką toliau daryti, taip. Tai vat kokiu būdu išsirinkti tą tinkamą variantą jums sufleruoja būtent monetos. Jums reikia pasiskaičiuoti iš finansinės materialios perspektyvos, kuris variantas jums naudingesnis. Žiūrėti į pasirinkimus per materialią pusę būtent šiuo atveju. Tai kuris variantas jums materialiai bus palankesnis, tas jums vėliau ir atneš tą didesnį džiaugsmą ir meilę gyvenimui. Na, o jūsų mėnulio žinutė – laukimas nėra bausmė, tai laikas pasiruošimui. Na, būtent tie pančiai tai nėra bausmė, tai yra laikas pasiruošimui, visų pliusų minusų analizai, kad pasiruoštumėt kažkokiai tais maloniai naujai pradžiai. Na ir jūsų mėnesio patarimui iškrito būtent tas pats lazdų karalius, kuris reprezentuojama štai šitoje kortoje. Tai ką rodo tas lazdų karalius? Koks yra patarimas šiam mėnesiui? Lazdų karalius yra ne tas, kuris bijo žengti žingsnį į priekį, ne tas, kuris bijo išeiti iš savo komforto zonos ar parodyti save. Šitas vyrukas drąsiai žengia žingsnį iš komforto zonos, yra labai lankstus, jisai nebijo parodyti savęs, jisai puikiai įsakinėja, jisai puikiai kalba, jisai gali patraukti kitų žmonių dėmesį, jisai yra matomas, jam lengva tapti populiariu. Tai būtent ir jums reikia elgtis taip gegužės mėnesį. Visų pirma, tai yra žmogus, paskui kurį seka kiti. Jisai turi tą autoritetą. Ir jūs panašu, kad turėsite tą autoritetą arba bent jau pasistengkite tą autoritetą susikurti, taip. Tam padės atsakomybių prisiėmimas už savo veiksmus, už kitų veiksmus, taip. Disciplina, savo išminties rodymas, savo patirties rodymas, na ir nebijojimas eiti į naujas pradžias, taip. Tik svarbu pasirinkti, kur link jūs keliausite toliau, bet jeigu bus galimybė keliauti, keliaukite. Jeigu bus galimybė būtent pasportuoti ar užsiimti kažkokiamis kitomis aktyviomis veiklomis, ar kažkur tais nukeliauti, ar daryti kažkokį tais remontą, taip, kuris susijęs būtent su fiziniu aktyvumu. Eikite drąsiai, judėkite, darykite, jeigu paprašys jūsų paruošti kažkokią tai prezentaciją, pakalbėti prieš kolegas, šiek tiek jiems pavadovauti, taip. Drąsiai imkitės tokios atsakomybės, jūs su ją susidorosite. Jeigu elgsitės kaip elgiasi lazdų karalius, jūsų mėnuo eis kaip per sviestą. Na, o moterims būtent tas lazdų karalius vėlgi gali būti žinia, kad visą gegužės mėnesį jums bus labai aktualus toksai vyrukas ugnies ženklo, liūtas, avinas arba šaulys, kuris galbūt bus šalia jūsų, kuris galbūt jūs parems, ar duos kažkokių tais naudingų patarimų, ar kažkaip kitaip darys įtaką jūsų gyvenimui. Tai jeigu tokį vyruką turėsite šalia savęs, tai irgi į jo žodžius, patarimus, veiksmus atkreipkite dėmesį. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės gegužės mėnesį. Jeigu kažkas keičiasi jūsų gyvenime, kažkokie tais pokyčiai, transformacijos, tai tiesiog priimkite tos pokyčius, reiškia, jūs turite judėti nauja kryptimi ir visada fokusuokitės į tai, ką turite, į tai, kas yra pilno, o ne į tai, kas yra išlieta. Taip, tokiu būdu bus lengviau praeiti tuos nelabai komfortiškus gyvenimo etapus.
Tai dar kartą svarstyklės didžiausios sėkmės gegužės mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.